Kiekvienas individualaus namo savininkas biologinius nuotekų valymo įrenginius renkasi daugelių metų. Štai taip turi atrodyti tinkamai išvalytos nuotekos. Tai yra, turi tapti į aplinką išleidžiamų skaidrių, neturinčių jokio kvapo vandeniu, be kenksmingų medžiagų. Vandenuką. Ir mes turime techninį vandenį. Toks vanduo kitose šalyse naudojamas jau laistymui. Su tokiu vandeniu laisto žolytę, medelius. Tad pirmas žingsnis, jei norime turėti kokybiškus valymo įrenginius, kuriuos eksploatuojant nesusidurtume su problemomis daugelį metų, turime atidžiai atkreipti dėmesį į gamintojo pateikimus dokumentus. Jeigu kalbam apie biologinius nuotekų valymo įrenginius individualiam namui, tai pažymėtina tai, kad jie prilyginti statybos produktams. Ir juos renkantis reikėtų atkreipdėmėsi, ar yra atitikties deklaracija, kurią gamintojas privalo pateikti. Ar yra tas įrenginys pažymėtas CE ženklu. Tai užtikrina, kad įrenginys išbandytas pagal standartą ir jis gali būti platinamas Europos Sąjungoje. Kiekvienas įsigyjamas biologinio valymo renginys turi būti pažymėtas ne tik CE ženklu, bet ir turėti atskirą identifikavimo numerį, kuris taip pat turi atsispindėti ir techninėme pase. Tačiau taip pat labai svarbu atkreipti dėmesį į nuotekų išvalymo rodiklius, kurie yra kiekvieno gamintojo skirtingi. Lankomės gamybinėse dirbtuvėse vienos iš biologinius valymo įrenginius gaminančių įmonių, kuri vienintelė Lietuvoje gamina nuotekų valymo įrenginius, taip pat išvalančius azotą ir fosforą, kurie yra kenksmingi ir žmogui, ir aplinkai. Pavyzdžiui, tokios šalys kaip Norvegija, Vokietija, tik tokius valymo įrenginius pripažįsta ir į savo rinką įsileidžia. Mūsų įrenginiai pasižymė aukštesniais išvalymo parametrais. Juose valomas azotas ir fosforas. Yra eilė Europos valstybių, kuriuose priimta, kad fosforas turėtų būti išvalomas ne mažiau kaip 90%. Tokia šalis yra Norvegija. Ten labai daug yra lašišinių žuvų, kur būtent negalima vandens išleisti į vandens telkinius, kur fosforas neišvalomas iki 90%. Ir dar keletas praktikos patvirtintų patarimų. Patikimiau yra rinktis valymo įrenginį ne iš tarpininkų, o iš pačio gamintojo. Taip pat rimtas signalas, į kurį reiktų atkreipti dėmesį, ar gamintojas apskritai prisimtų atsakomybę už tolimesnę valymo įrenginių priežiūrą. Žmogus visada gali pasirinkti įmonę, iš kurios įsigyti įrenginį. Tai geriausia, kad tai būtų įmonė gamintojas, kuri atlieka taipogi įrenginio priežiūrą. Mes pas klientus lankomės 4 kartus per metus, tai yra į ketvirtį 1 kartą. Taigi, nuo mūsų asmeninio pasirinkimo priklauso, ar gyvensime švariai, neterždami savo ir kaimynų aplinkos. Čia jūs matot pagrindinį bioreaktorių, tai yra nuotekų valymo įrenginį, patį mažiausią mūsų įrenginį. Šalimais yra oraputė, kuri paduoda orą. Oraputė dirba nepastoviai, su tam tikrais ciklais. Dar matote jūs vieną šulinuką, tai yra filtracijos šulinys, į kurį papuola išvalytas vanduo ir yra paskirstomas į gruntą. Mums kiekvienam turi rūpėti, kaip mes tvarkome nuotekas, ką mes išleidžiame į aplinką, kokie išvalymo rodikliai vandens. Ir mums kiekvienam turėtų būti svarbu, kokią mes įtaką darome gamtai.